гол с детства. Гарай. Блин, по полям. Klausimas kitas, kodėl jūs eisenos metu atsisėdot vidury gatvės ir nusprendė sėdėti? Kodėl? Lietuva ne vien Lietuva, pasaulis yra spalvotas.
šie jauni žmonės išugdys naują kartą mylinčių Lietuvą lietuvių ir tęs visų praeitų kartų darbus. Aukite, gausėkite ir veikite Lietuvos labui. Kameraden, es erfüllt uns mit Stolz, dass wir heute als deutsche Delegation des nationalen Widerstandes an eurem Marsch der Freiheit teilnehmen dürfen. Was unsere Völker verbindet, ist nicht nur die Überwindung der kommunistischen Diktatur, sondern auch eine Freundschaft, die weit über die Gräben der Vergangenheit hinausreicht. Mums teko garbė atstovauti Vokietiją jūsų laisvės eitynėse. Mus sieja ne tik pergalė prieš komunistinę diktatūrą, bet taip pat ir draugystė, kuri daug gilesnė nei praeities dumblas. Mūsų šalyje buvusių GDR žmonės taip pat žygiavo 89 metais kaip ir Lietuvoje, jie kovėsi už savo laisvę. Tas šūkis, dėl kurio čia daugelis taip pergyvena Lietuva lietuviams, tai iš tikrųjų yra iškeltas dar 19 amžiaus pabaigoje Vinco Kudirkos, mūsų himno autoriaus. O į Paleckį nereikia kreipti dėmesį, tik jis geriau pasižiūri į veidrodį ir pamasto, ką jisai daro, ką jis šneka, ką jis kalba apie sausio 13 ir bus viskas aišku, kas yra kas. Bet žmogaus teisų gynėjai sako, kad tas Lietuva lietuviams pakankamai nacionalistinis šūkis ir kad jis nėra tinkamas. Tai žmogaus teisų gynėjai gali pasidomėti apygardos teismo sprendimu, kuris buvo prieš 2 metus ir kuris pasakė, kad šis šūkis nėra diskriminacinis ir yra tinkamas naudoti visus. Taip kad mes laikomės įstatymų ir teismo sprendimų. Tai Vokietijos nacionalistų vienos iš organizacijų narys, kuris atvyko su 4 savo draugais palaikyti kovo 11-osios patriotais. Iš Vokietijos, iš Dresdeno. Ir dabar, jeigu, pavyzdžiui, kiltų noras, nežinau, rusams ar dar kažką eiti šitą eisno į susimą? Niekas neprieštarautų ir netgi apsidžiaugtų. Mes beje siuntėm visiems kvietimus, kas norėjo, tas galėjo prisidėti. Pone Čekutį, buvo incidentų, provokacijų pradžioje eisimas, kaip tai? Tai provokacijos buvo ne iš mūsų pusės, tai reikia klausti tų, kurie provokavo. Tai galbūt jie geriau žino, kokia prasmė tas provokacijas organizuoti. Mes nieko neprovokavome, žmonės elgėsi ramiai, taip kaip ir kiekvienais metais, kaip ir buvo nutarta iš pat pradžių, kaip ir buvo pasakyta.